mėly Punsko parapijos žmonės, mėly svečiai, kurie stebite Punsko naujienas, kurie domitės šiuo kraštu ir šio krašto žmonių gyvenimu, naujienomis. Vėl noriu su nekantrumu ir džiaugsmu jūs visus pasveikinti ir pakviesti švęsti drauge sekmadienį Kristaus bendruomenėje bažnyčioje. Sekmadienį mažasias Velykas, kada iš naujo švenčiame Kristaus prisikelimą, švenčiame naujos kūrinijos pradžią, švenčiame naujos savaitės pradžią. Ir sekmadienio šventimas yra mūsų visų širdžių poilsis, mūsų atsigaivinimas, mūsų įkvėpimas naujiems darbams ir paraginimas skleisti Dievo karalystę. Tai yra žmogaus darbų tikslo suteikimas. Ir šį sekmadienį džiaugsmingai švesdami Viešpaties dieną mes kartu skaitysime Evangeliją pagal Luką, kurioje Kristus godiems ir iš jo besišaipantiems fariziejams pateikia tokį pasakojimą apie turtuolį, kuris kasdien ištaigingai puotavo, vilkėjo geriausiais drabužiais ir šalia jo namų visiškai netoli gulėjusi vargšą Lozorių, kuris neturėjo ko valgyti, buvo visas votimis, sirgo ir visas votėmis aptekęs, ir kurio žaizdas laižydavo tik tai šūnis. Ir Kristus tą pasakojimą papasakojęs, jį pabaigė visiškai kitaip apversdamas įvykių seką, kad dangaus karalystėje tas Lozorius tampa turtingu pas Dievą, o turtuoliui reikia kentėti už jo abejingumą, už tai, kad nematė, nesugebėjo, nenorėjo pamatyti šalia jo turtų, šalia jo turtingų namų gulėjusio vargšo. Mus ši evangelija pamokys, mus ši evangelija patrauks ir tuo pačiu sustiprins, kad būtumėm jautresni, kad pamatytumėm kitą žmogų. Ir ne tik tą, kuris yra vargšas, ne tik tą, kuris kažko neturi, bet ypatingai labai svarbu, kad pamatytumėm ir dvasinėje prasmėje, kad mes netaptumėm tik tai savimi patenkinti ir puotaujantis dvasios turtuoliai, kurie nenori dalintis, bet kad pamatytumėm, kiek yra aplinkui mūsų žmonių, kurie turi dvasinės žaizdas, kuriems reikalinga yra pagalba, kuriems yra reikalingas mūsų gyvas liūdėjimas ir pasidalinimas. Pasidalinimas Dievo meilė, pasidalinimas gerų žodžių, pasidalinimas viltimi, pasidalinimas gyvenimo prasmės ieškojimu ir tuo pačiu suteikimas žmogiškojo orumo. Pakvietimas į draugystę, pakvietimas į draugystę taip pat ir su Viešpačiu. Nuostabiai graži evangelija, turinti labai daug prasmių. Ypatingai dar viena graži prasmė tai, kad turtuolis evangelijoje neturi vardo, o vargšas turi vardą, turi Lozoriaus vardą. Jis yra šaukiamas ir vadinamas vardu. Tai labai svarbi detalė šiame Jėzaus pasakojime. Labai didelė nelaimė ir didžiausia turbūt yra tragedija, kada žmogus yra nuosmeninamas, kada žmogus pats save nuosmenina. Ir turtuolis, nors ir visko turėjo, bet jis prarado Jėzaus lūpose savo vardą, nes jo žmogiškumą uždengė jo nerūpestingas gyvenimas, jo malonumo sekimas. O vargšas, nors ir žaizdotas ir nieko neturėjo, jis turėjo vardą, jis kentėjo baisę kančią. Tegul mes irgi išsaugosime tą žmogiškumą, išsaugosime vienas kito vardą, ištarsime jį, bei tuo pačiu pakviesime žmogų kitą vardu, tuo pačiu
ir savo vardą išsaugodami. Gražaus ir gero sekmadienio ir šventųjų mišių ramybė ir džiaugsmas tegul mus visus atgaivina.